Mano vardas Aleksandras. Šiandien sėdėjau čia, klausiau iš jų porą labai rimtų paskaitų, nusprendžiau, kad reikia pakeisti toną ir šiek tiek prieš pietus patramogauti, tai siūlau pakalbėti apie internetą ir televiziją. Iš tikrųjų, vakar eidamas iš Lodino sutikau vieną pažįstamą tarptūrį, kuri paklausė, sako, tai apie ką tavo pranešimas, internetas ir televizija, ir sako, tai ką, internetas laimės šitą vietą. Atsakymas iš tikrųjų ne, tai nėra kažkokia argumentacija, kuri mydija yra rimtesnė. Kodėl aš pasirinkau būtent tokią pranešimo tematiką? Mano profesinis gyvenimas yra glaudžiai susijęs su televizija. Pastaruosius 10 metų esu dirbęs vienai per kitaip pirmose kituose televizijos kanaluose. O prieš pusmetį perėjau į naują sritį, atrandu interneto platybės, esu naujieno portalo Delfi direktorius. Iš to vietoje į daug ką žiūriu tiek iš vienos televizijos specialisto pusės, tiek iš kitos, tai iš pirmo bus dirbančio glaudžiai su internetu pusės ir matau, dažnai kraštutinių, sakykime, požiūrių, apie ką šiandien noriu padiskutuoti. Tikiuosi, kad tai jums bus irgi įdomu, galbūt kažkas ateityje planuosite ir televizijos projektus internete. Galbūt įkvėps kažkokios naujas mintis šiaip išnaudoti internetą, papildant televizijos kūrimos produktus ir atrasti taip dar neišnaudotas nišas. Pradedant ruošti šią prezentaciją, pirmas vaizdinys, kuris man atėjo į galvą, buvo šiaip kada. Tai nebuvo kvietimas išgerti, tai nėra paslaptinė reklama. Jinai man priminė pirmą dieną universitete, kai mes visi fuksai sėdėjom filosofijos fakultete ir pirmą, aiškiai, paskaita yra gerbimo filosofijos dėstytojo, kuris dirbėjo įvertingai pas sceną su sandalais, aiškiai, mums apie gyvenimo visas, idėjų svarbą ir tuo pat metu ištraukė tą klasikinį pavyzdį apie stiklinę, kuri yra arba pusiau tuščia, arba pusiau pilna. Tai gyvenimas nuo to laiko gerokai pagerėjo, aš iš stiklinės padariau taurę, kuri irgi yra pusiau tuščia arba pilna. Šitam vaizdelėje jinai yra daugiau pilna ir tas nėra atsitiktinai. Nes kalbant apie šių dviejų medijų sąveiką, galima žiūrėti tiek teigiamai, tiek ir neigiamai. Konflikto prizmė, kaip aš ją čia užvadinau, kraštutinė išaiškė yra, kad internetas yra visiška ateitis, jis negalės viską ir turi ateitį pakeisti televiziją. Sąveikos prizmė, žiūrint iš šių dviejų medijų, aiškia santykių tarpusavyje, yra tai, kad vis dėlto ateityje abi medijos egzistuos draugiškai daugiau mažiau sėkmingai kartu ir papildys vieną kitą. Tai aš esu tas nusaikusis žmogus, kuris laikosi ne pirmos, o antrosios, reiškia, požiūrio, kad stiklinė yra pusiau pilna. Žiūri į tai optimistiškai, be abejo, kažkokie kampai turi apsitrinti tarp šių dviejų medijų, nes rinka yra dinamiška, bet iš esmės aš stengiuosi žvelgti daugiau pliusų ir tai, kaip ateityje galime išnaudoti tiek internetui televizijos tendencijas, tiek ir televizijai interneto tendencijas. Šitas spalvotas grafikas, jis neturi nei šaltinio, nei patys skaičiai yra labai svarbus vertės, bet jis man labai patinka. Aš jau radau kažkur tai prieš porą metų, pirma iš prezentacijų, klausau žmogaus, kuris jau vertė, sakau, kas tai yra per šaltinį, sako Microsoft'as. Bandžiau atrasti kitus originalusis Microsoft'as, bet taip ir neradau. Tai su tom pastabom žodžiu, kad tai nėra kažkokie absoliutiniai skaičiai, bet bendra iliustracija, manau, yra pakankamai teisinga. Ir aš su ekonomisiu tinklu, jis parodo labai gerai istoriškai skirtingų medijų vystymasi. Ir būtent tą mano nusaidžiai požiūrį, kad tos medijos jos nuolat viena kita papildo, bendra žmogaus santykis nuolat intensyvėja. Mes esame apsupami vis daugiau skirtingų platformų, pradedant nuo to, kur mes dabar galim gauti radiją, kur mes kiek laiko mes praleidžiam žaisdami žaidimus. Ir kartu matosi, tarkim, analoginės televizijos perėjimą į naują stadiją, kur jinai bus padarinta tarp dviejų skirtingų platformų, skaitmeninės televizijos ir interneto. Čia vėlgi, žiūrint labiau į praeitį, galima buvo išvelgti panašių tokių diskusijų apie tai, kas laukia tarkim radio, kai radijas buvo ten apie 40-osios. Viena iš pagrindinių žiniasklaidos priemonių, kad atrodo, kad atsiradus televizijai turėtų radijas kaip ir nunykti, bet iki šiol
jis sėkmingai egzistuoja, tarkim, viena iš mano asmeninių priežasčių, jeigu reikėtų emigruoti Ameriką, būtų tai, kad jie turi nuostabų palydovinį radiją ir tai būtų viena iš labiausiai džiuginančių mano žiniasklaidos priemonių tenais. Į ką aš dar norėčiau atkreipti dėmesį, tai kad vis dėlto du raktažodžiai, vienas yra globalizacija, kad šiuo metu globalizacijos procesai nuolat intensyvėja. Ir mano nuomonė, tiek televizija, tiek internetas yra du pagrindiniai globalizacijos katalizatoriai, labai spartina šitos procesus. Tiek dėl to, kad pačios įmonės, žiniasklaidos koncernai nuolat stambėja ir tai veda prie bendrų kažkokių tai verslo modelių taikymo atradimų vienoje šalyje ir paskui eksporto į kitas rinkas. Tiek ir pagal patį turinį, kuris irgi stengiamas į vis labiau kurti universalų ir eksportuoti kuo daugiau skirtingų kultūrų, skirtingų šalių. Kita pastaba yra vis dėlto, kad kalbant būtent apie televizinį turinį, mes negalime kalbėti apie kažkokią bendrą europinę televizijos turinio vartojimo kultūrą. Man vakar iš prezentacijos apie Wikipediją įsiminė trys dalykai. Vienas iš jų buvo būtent tas slaidas, kur buvo parodyta, kaip skirtingose šalyse, naudojant tą pačią platformą, tą patį iš esmės turinį, žmonės ieško visiškai skirtingo turinio. Ir tai parodo, kad iš tikrųjų tas tautinis aspektas, jo negalima ignoruoti, kad kiekviena šalis ir ypač Europa, kur yra visiškai skirtingos istorijos, skirtingos kalbos, skirtingos kultūros, jinai yra labiausiai fragmentuota ir kiekviena šalis yra savotiška. Taigi iš vienos pusės tas globalizacijos procesas, jis yra labai stiprus, neišvengiamas, ir toliau aš kalbėsiu apie tuos bendrinius modelius, tiek apie internetą, tiek apie televiziją sąsajas, kuriuos galima eksportuoti ir galima ateity tikėtis, kad tai bus vieni iš pagrindinių variklių, bet kartu reikia atsižvelgti į tai, kad tie kultūriniai, tautiniai, istoriniai skirtumai yra labai stiprus ir to eksporto globalizacijos proceso metu vis tiek turi būti labai stiprus lokalizavimo aspektas, kad, kad tas turinys taptų sėkmingas. Prieš tai buvusi diskusija daug dėmesio skiria nemokamam turiniui. Todėl pas mane yra slaidas apie tai, iš ko vis dėlto mes gyvename, kad dauguma žiniasklaidos priemonių vienai per kitaip yra išlaikomos reklamos. Ir čia aš įdėjau sąmoningai ne dėl Lietuvos dinamikos, bet paėmau bendresnį vaizdą. Yra šaltinis PricewaterhouseCoopers, kurie darė bendrinį tokį žiniasklaidos tyrimą, žiūrėjo globalias tendencijas ir, žodžiu, įvertino dinamiką būtent šių dviejų žiniasklaidos priemonių, kurie rodo, kad televizijos išlaikoma rinkos dalis yra pakankamai stabili, nepaisant visų diskusijų apie tai, kad jie turėtų keisti. Tuo tarpu internetas jis natūraliai auga gana sparčiai, bet tai reiškia, kad jis atima tuos pinigus, apvalgo kitas žiniasklaidos formas ir jau apie spaudos problemas turbūt buvo šiandien pakankamai niekas ir prieš tai išdiskutuoja. Tai Lietuvoje tie skaičiukai yra dar, sakykime, labiau atotrukis yra dar didesnis, nes pernai metais pagal tenis duomenis televizijai teko 47% visų reklamos išlaidų, o internetui teko apie 8%. Žiūrint į augimo tempus, internetas augo dvigubai greičiau negu televizija pagal reklamos apimtis. Tai irgi ta bendroji pasaulinė tendencija pas mus yra išlaikyta. Tradicinio TV transliuotojo filosofija, tai bus du slaidai, vienas iš pačių paaiškins, kaip žiūrint iš televizijos turinio gamintojo transliuotojo perspektyvos atrodo visa platformų turinio santykio vaizdas, o kita, jeigu mes kalbėsim konkrečiai apie tas įmonės, kurios užsiima kaip Delfi, grinai turinio internetų kūrimų, kaip jos pasikeičia. Tai turinys yra bet kuriuo atveju pačiame centre. Tai yra pats esminis dalykas, ant kurios stovi bet kurios televizijos sėkmė, kaip sukurti žiūrovams patrauklų turinį. Ir be abejo, jį kuriant, pagrindiniai trys paskirstimo šaltiniai yra būtent čia. Tai yra normalūs antžeminiai būdai, yra palydovinė televizija, yra kabelinė arba IP televizija. Žiūrint reklamos pajamas, aš taip sakyčiau, grubiai vidutiniškai apie 90% pajamų iš reklamos ateina būtent, arba iš abonentinių mokesčių ateina būtent per šiuos tris kanalus.
Vadinasi, kuriant turinį televizijos kanalams, svarbiausia yra gerai jį sukurti šitom trijų platformom. Tai apibrėžia viską, apibrėžia nuo serialo arba filmų trukmės, kad jis patogiai tilptų į tinkliukus, gal bus filmai nelabai teisingas pavyzdys, bet labiau apie serialus arba vietinės laidas. Tai yra pritaikoma ir tam, į kokią auditoriją yra taikomas tas produktas, būtent kokią demografinę grupę norima pritraukti, kokiam laikui jis yra taikomas ir tai suformuoja būtent to turinio poreikį, jo kūrimo, reiškia, pagrindinės gairės. Likusios dalys jos yra kaip pridėtinės vertės, kurias tradicinis TV transliuotojas be abejo išnaudoja, matydamas visas šiuolaikinės tendencijas ir tai yra gera proga jau turint sukurtą produktą, jį paskirstyti į naujas platformos, tarp jų ir internetinę televiziją. Jeigu mes pasižiūrim, kaip ši piramidė pasikeičia, žiūrint iš interneto turinio, kurie perspektyvos, be abejo, pasirinkimai, kur tą turinį platinti, pasidaro žymiai siauresni. Sukūręs gerą produktą internete, tu negali parodyti jo per televiziją, nes tai negali turi kanalų, per kuriuos jį išplatinti. Ir automatiškai, jeigu 90% pajamų ateina iš šitų trijų šaltinių, pajamos, kurias gali investuoti į gamybą, turi būti irgi atitinkamai sumažintos, nors aktoriai kainuoja taip pat, studijos kainuoja taip pat, iš esmės produkto pagaminimas, jis neatpinga tam 90 kartų. Vadinasi, interneto turinio kūrėjai turi atrasti kitokių formų, atrasti aiškiau segmentuotas nišas, kaip tą turinį, kaip tą internetinę televiziją pritaikyti taip, kad jinai nebūtų labdaringa veikla, bet vis daug iš to išgyventi ir uždirbti ir kartu patenkinti tos poreikius žiūrovų lūkesčius, kurie yra pagrindinis tikslas. Aš nenoriu kalbėti per daug šitoje vietoje apie tradicinių televizijos transliuotojų strategijos toliau, labiau norėčiau pašnekėti būtent apie interneto sėkmingiausius televizijos projektus. Čia vėl kalbant apie tą globalizaciją, vis tiek sėkmingiausia televizija ir labiausiai išsivysčiusi yra šiaip ar taip Amerikoje ir būtent ten yra dvi arba dviejų iki keturių, sakykim, stipriausių platformų. Aš naudosiu dvi iš jų kaip pavyzdį, kad paaiškinti iš esmės tą viziją, kuri mano nuomonė yra, kad tai teisingiausia, kaip tim galima vystytis ir galima tikėtis, kad televizija internete vystys Lietuvoje ateityje. Tai yra Netflix'as ir Hulu. Hulu misija, Netflix'o misijos aš tikrai neradau. Hulu misijos aš neverčiau video, bet tai yra labai stiprus akcentas būtent į turinį, kad tai turi būti šaltinis pasaulio geriausiam turinį transliuoti. Kaip Google ir Netflix'as veikia? Labai paprasta schema. Yra didžiosios studijos, kurios sukuria iš esmės televizinį turinį visiems pagrindiniam Amerikos kanalom. Tiek Netflix'as ir Google Plus'as šitoj vietoj. Jie yra tos platformos, kurie tą turinį agreguoja, supakuoja ir pateikia patogiai žiūrovui kaip vartotojai. Tai yra iš esmės jie veikia pradinėje stadijoje kaip tarpininkai. Tam, kad tokia idėja neišpopuliarėtų ir būtų komerciškai sėkminga, be abejo reikia, kad jinai taptų labai masiškai vartojami produktų ir tada tampa labai svarbi šitai pagrindinėje paskirstimo šaltiniai. Nes vien per browserius tokių, sakykime, populiarumo lygį nepasieksit, tai galgi nėra Sony televizorių reklama, tiesiog yra gera iliustracija apie tai, kaip su kuo žmogus susiduria nuėjęs į parduotuvę, kad gali nusipirkti iš karto televizorių, kuris vadinasi interneto televizija, ir jame gauti pas patogias aplikacijas, plus patogesnį browsingo modulį, mokėdamas nelabai didelį apie $8 abonentinį mokestį per mėnesį, gauti praktiškai neribotą televizijos turinio biblioteką su labai minimaliu atotrūkiu nuo to, kada jis pasirodo tradicinių TV kanalų eteryje. Ir iš esmės tai yra didžiausia Netflix'o ir Hulu vertybė. Sekantis svarbus dalykas yra tai, kad vieną kartą sumokėjęs abonentinį tokį mokestį, aišku, natūraliai nori gauti tą savo turinį, kuo daugiau platformų,
gausa, per ką mes galime vartoti televiziją, jinai nuolat auga. Ir šitoje vietoje internetas jis tampa gerų paskirstimo šaltinių, tarp skirtingų platformų. Apple'as yra ko gero geriausiai iliustruojantis, Apple ekosistema geriausiai iliustruoja visą filosofiją, kaip vienas centrinis turinio bankas, klaudo technologija, viską apjungia ir paskirsto tarp skirtingų vartotojų įrenginių. O jam belieka nusipirkti atitinkantį kontentą ir juo mėgautis. Taigi turinio ir platformos santykis geriausiai apibrėžiamas kaip karalius ir sostas. Turinys yra tas centrinis vaidmo, vardant ko žmogus pasirenka televiziją, bet paskirstimas, kaip jį patogiai atnešti tą turinį iki galutinio vartotojo irgi yra neką mažiau svarbus. Ir šitoje vietoje internetas jis vaidina pakankamai svarbu vaidmenį, keičiant tą tradicinį būdą, kaip mes gaudom televiziją prieš keletą metų ir kaip mes galim tikėtis, kad televizija pasieks mus netolimoje ateityje. Natūralus klausimas, jeigu tu nori būti labai stipri, sakykime, stiprus sostas tam turiniui, nori imituoti arba kopijuoti, pagerinti Netflix ar Google modelius, kaip užsitikrinti tą turinį. Čia yra dvi strategijos. Google pasirinko, sakykime, tokį labiau į saugumą orientuotą modelį, jie paėmė tris didžiausių Amerikos studijų ir jos tapo akcininkais. Universalas, jie yra sukūrę tokius serialus kaip House'as arba Office'as, Disney'us, neskaitant daugelio filmų, turėjo serialus Lost ir Nusivylusios namų šeimininkės, o News Corporation'as turi Simpsonų visą frančizę ir kalėjimo bendrius, čia tokie pagrindiniai vardai, kuriuos mes žinome Lietuvoje ir kurie parodo stiprumą šitų akcininkų, kurie garantuoja tų pagrindinių produktų prieinamumą būtent tai platformai. Kitas būdas yra žymiai paprastesnis, jeigu turi pakankamai daug pinigų, gali nueiti ir nusipirkti siūlydamas aukštesnės kainas. Čia irgi buvo palyginta apie tai, kiek Afrikos vidutinės šalis uždirba ir kokie yra jų biudžetai. Tai Netflix'o išlaidos pernai irgi, aš manau, prilygsta, kiek kainas tik išlaidos prilygsta tokia nedideliai bent jau Afrikos šaliai. Ir liūto dalis, kur tie pinigai yra išleidžiami, yra būtent išlaidos turiniui ir jo pristatymui vartotojui. 1,8 milijardai dolerio ir jie eina tą paprastuoju būdu, kaip ir komercinė šitie modeliai, kad yra iškovojama kuo daugiau žiūrovų, augant auditoriją ir augant šios kainos užtikrina nuolat prieimą prie geriausio turinio. Šiuo metu tik Netflix'as, tiek Netflix'as, tiek Google, jie yra iš esmės Amerika, Kanada ir Japonija. Yra pakankamai didelė tikimybė, kad Netflix'as jau šį rudenį pradės eiti į Europą. Klausimas, nuo kurių šalių šis procesas prasidės. Bet jeigu tai vyks, tai visi tie, reiškia, verslo modeliai jie bus labai greitai eksportuojami ir į Europą. Kalbant apie video turinio televizijos turinio internete finansavimo modelis, yra keturi pagrindiniai būdai. Tai pirmas yra pats paprasčiausias abonentinis mokestis, vietoj to, kurį mes mokam kabeliniam tiekėjui, mes sumokam tokiam Netflix'o galvų. Antras yra pay per view, jis vėlgi neasocijuojasi su tom programom, kurias gauni viešbutyje kaip pay per view pasiūlymą. Bet daugiau kalbant apie video bibliotekas, kur gali nusipirkti vieną filmą arba vieną serialą, tradicinis būdas yra reklama ir ketvirtas, ypač Lietuvai, patrauklus būdas yra piratavimo pagrįsti modeliai. Tai manau, ketvirtą modelį suderinus su, su tuo, kad linkomanija yra vis tiek vienas tokių rimtesnių video turinio, kurios nėra prieinamas per tradicinę televiziją platinimo būdų, tai parodo komerciškai, reiškia, pritaikyto Netflix arba Google modelio adekvatumą Lietuvai, reikia teisingai adaptuoti ir atnešti per normalias komercinės struktūras, kuriant iš vienos pusės būdą žmonėm legaliai nusipirkti, iš kitos pusės suprantant priemonių, kaip sumažinti piratavimo modelį. Sekanti tendencija, kuri vyksta, aišku, tiek Netflix'as, tiek Hulu, jie anksčiau ir vėliau susiduria su tuo, kad reikia atrasti kažkokius tai išskirtinius būdus, kaip save diferencijuoti nuo konkurento. Toje vietoje
prasideda iš esmės naujas procesas, kad jie tampa ne tik turinio agregatoriais, kas buvo pirminė idėja, bet ir po truputį juda link turinio kūrėjų. Kodėl tai yra svarbu, nes tai padeda sukurti unikalų turinį, kuris yra tampa priežastimi, kodėl turi pasirinkti vieną arba kitą platformą, nes jų didžiausia rizika yra būtent tai, kad vartotojai labai greitai juda tarp dviejų. Tai yra taip paprasta, kad jie turi abi aplikacijas vienoje vietoje, nutraukimai ir sutartys pasidaro galiausiai labai lankščios, kad tu labai greitai gali migruoti, priklausomai nuo to, kuris tik tau labiau pareklamos geresnius filmus arba pasiūlys didesnį turinio asortimentą, labai greitai vyksta persijungimas tarp dviejų platformų. Tai šitoje vietoje to unikalaus turinio paieškos ir kažkoks jo bandymas jį kurti irgi prasideda va, kaip tas diferencijavimo elementas. Iš kitos pusės šis procesas jau pradeda trinti ribą tarp jų kaip turinio agregatoriaus ir tradicinės televizijos. Nes tradicinė televizija taip ir veikia, kad jis save diferencijuodavo nuo konkurentų, kurdama arba užsakydama unikalų turinį ir taip save pozicionuodama kitaip. Tai šitoje vietoje tebūnie tai yra lėtesnis procesas, jis yra tik pradinėse stadijose, bet bendra kryptis jau matosi į tą pačią pusę. Jeigu pažiūrėti iš kitos pusės, be abejo, galima išnaudoti televiziją ir internetą ir kitų kampų, bandyti kurti turinį tik internetui ir tikėtis, kad jis arba atsipirks vien per didelės masės, kuris pritrauks interneto auditorijos, arba jį išnaudoti tam, kad vėliau jį parduoti arba tapti, reiškia, tos platinimo šaltinius, kurių originaliai interneto transliuotojai neturi televizinius kanalus, kad juos kažkaip pritraukti. Tai pavyzdžiai gali būti tiek Revision 3, kurie kūrė daug internetinių serialų, aš net nesivarginau čia rašyti, nes aš jų ir pats nežinau, faktas, kad jie daug sukūrė. Ir jie tapo labai sėkmingi, rezultatas buvo tas, kad atėjo Discovery kanalų grupė ir sako, mes jūs norim nusipirkti ir jūsų turinį pradėti naudoti normaliai televizijai. Tai jau prasidėjo atvirkštinis procesas, kad iš esmės internetas jis tapo platformą išbandyti sėkmingas idėjas ir tam tikros studijos bando būtent išnaudoti internetinės platformas iš tos kitos pusės, kad jie ateina ir testinius epizodus serialų, susideda internetą, pasižiūri, kaip tai veikia, jeigu tai veikia, užsakoma papildomai daugiau epizodų, kad jis yra tos bandomasis didelė, sakykime, fokus grupė, kuri parodo vieno ar kito televizinio produkto potencialą. Kaip dar galima išnaudoti internetą sąveikoje su televizija, tai be abejo yra antras ekranas, kuris nereikalauja jokių milžiniškų investicijų galvos skausmo dėl turinio, kaip jį užsitikrinti, kur jį gauti. Tendencija yra bendra, nesvarbu, kurią šalį paimsim ir turbūt daugelis iš jūsų irgi turi namuose daug modernių žaisliukų, planšetinių kompiuterių, išmanių telefonų ir sėdėdami, žiūrėdami mėgstamą laidą, užsiima dar kažkokiais papildomais dalykais. Dažniausiai, ką žmonės veikia su tais papildomais žaisliukais, yra, kad jie arba tik vienas iš jų metų įmėlus arba sėdė socialiniuose tinkluose. Tai yra visiškai normalus dalykas, kartu tai atveria galimybės ieškoti naujų paslaugų ir galvoti apie naujus būdus, kaip pritraukti žmonės arba kaip išnaudoti tą turinį, kurie jau vartoja per tradicinį ekraną, kaip išnaudoti per tos šiuolaikinius nešiojamus įrenginius. Ir ten, aš manau, yra pakankamai daug vietos įvairioms idėjoms, pradedant nuo tokių paprastų, kaip, tarkim, Biblas, jie iš esmės siūlo komercinę platformą kaip atlygį už tai, kad tu su draugais dalinsies tuo, ką tu žiūri per televiziją ir taip prisidėsi prie televizijos turinio populiarinimo, gaudamas už tai atitinkamus prizus. Tas yra labai tiesi schema motyvuojant žmogų dovanėlėmis smulkėmis už tai, kad jis iš esmės reklamuoja per savo aktyvumą, savo draugams mėgstamus serialus. Vakar vėlgi papildoma idėja buvo apie tai, kaip sudėtingėja kanalų kuriamas turinys, serialai tampa vis sudėtingesni ir buvo pavyzdys apie Lostą, kurį tam, kad jį normaliai supras, turi nuėti ir persino kartą pasiskaityti, kad jau ten iš tikrųjų vyksta, nes jis iš tikrųjų pasimetęs. Ir kad tai vėlgi buvo geras pavyzdys, kaip televizijos turinys stiprino ir sukūrė nišą internete. Iš kitos pusės tos nišos atsiradimas internete ir jo sėkmingas užpildymas, vėl grįžtamasis ryšys, jis sustiprina tą serialą, nes atsiranda fanai, kurie iš tikrųjų gali tau paaiškinti, kas vyksta šiuo metu Lostą.
Tai manau, ta pusė irgi yra pakankamai, reiškia, potencialiai ir joje galima atrasti nišų, net ir nelaukiant, kol tie visi procesai ateis iki Lietuvos ir pakankamai lankščiai ją išnaudoti. Vakar sėdėjau ir galvojau, kas yra mano ideali televizija ateities, kaip aš ją norėčiau matyti, nes šiuo metu, sakykime, tos platformos ir šiaip internetinės televizijos stadija Lietuvoje yra pakankamai ankstyva. Man tai susivedė į kelis labai paprastus elementus. Dėl to, tai, ko man labiausiai reikia, tai yra, kad aš turėčiau gerą biblioteką visų filmų ir serialų. Kartu, turėdamas tą filmų ir serialų biblioteką, aš suvokiu, kad bus labai panašus, reiškia, situacija, kai turi labai didelę intuzų biblioteką su muzika, kad tau labai sunku pasirinkti, ką tu nori klausytis tą dieną. Aš kai kartais yra proga, kad turėtų jau tą sprendimą padarytą už tave, kad tu streaminimo pagalba ateini ir kažką tai gauni jų transliuojimą, bet tai yra du vienas kitą papildami būdai, papildantis būdai, priklausomai nuo to, kokia yra tavo nuotaika. Kad man tapsi sprendimą, ką aš norėčiau iš tos didelės bibliotekos žiūrėti, padėtų padaryti tie žmonės, kurie jau tai yra matę. Tai yra socialinių tinklų integracija ir jų išnaudojimas, tiek per turinio reitingavimą, tiek per pasiūlą, ką žmonės žiūrėjo, ką žmonės dar žiūrėjo, kurie pasižiūrėjo vieną kitą produktą, panašiai kaip per Amazonę. Nusipirkai knygą, bet tau iš karto ateina pasiūla, kas yra kitos knygos, kurias tokie žmonės kaip tu yra nusipirkę, kas jiems patiko. Ir trečias dalykas, aišku, kad man nereiktų mokėti kelis kartus už tai, kad tas signalas ateina į namus, kad ateitų kažkokį vieną kabelį, įsikiš į televiziją, į televizorių turi ypatingą televizorių, kur tu visą pagalbą. Tai aš tikiuosi, kad kažkaip mes sulauksime tos dienos, kai Lietuvoje tu tai galėsi gauti. Vėlgi, aš nemanau, kad tai yra kažkoks tai konfliktinis dalykas su tuo, kaip televizija turi atrodyti ir tas lokalizacijos aspektas, jis yra labai svarbus, nes šitoj vietoje tas vaizdo bibliotekos patrauklumas, jis turi būti paremtas ne tik tarptautiniais filmais ir serialais, bet jis turi būti ir patraukliai platforma, kur tu galėtum rasti visas lietuviškų televizijų vietinės laidas. Ne tai, kas yra jiems neįdomu ar šiai produktai, bet pagrindiniai A lygio produktai visi vienoje vietoje. Ir būtent tokios platformos šiuo metu Lietuvoje nėra. Vėlgi, turint pakankamas investicijas ir išmanančiai tas reikia, galbūt tai yra gera niša, kuri kol kas yra neišnaudota. Aišku, rizika yra tame, kad atėjus dideliam tarptautiniam žaidėjam, tai gali tapti pakankamai sudėtinga konkurencijos prasme ir ilgalaikiai įsipareigojimai finansiniai gali labai greitai nuskandinti šias. Šiek tiek loginis šuolis iš naujienų portalų pusės. Kodėlgi tada, jeigu, sakykim taip, žiūrint į viską, ką aš prieš tai papasakojau, reiškia logiškiausias būdas, kad internetinė televizija patogiausia yra vystyti tiems, kas iš tikrųjų tradiciniam kanalą išnaudoja kaip naują platformą, nes jie turi jau gerus prieimus prie distributorių, prie studijų, prie vietinių producerių, kurie sukūrė tą turinį. Tai yra arčiausias šuolis. Bet kartu naujienų portalai tokie kaip Delfis, jie vis dėlto vysto savo televizijos platformas ir prižiūrės ir ateityje. Klausimas yra natūralus, kodėl. Atsakymas yra labai paprastas, nes video turinys yra vienas iš tų dalykų, kurie padeda diferencijuoti interneto portalus nuo kitų medijų. Čia aš vėlgi sudėjau užsienietišką pavyzdį, mes turime ir savo vedinius tyrimus, kuriuos aš dėl konkurencinių priežasčių nenoriu pateikinėti per daug pačią auditoriją. Lietuvoje numeris vienas priežastis, kodėl yra naudojami internetiniai portalai, yra vis dėlto operatyvumas. Bet toliau vis tiek tame sąraše, vienai per kitai pakankamai aukštai stovi ir video turinys. Tai reiškia, kad žmogus atėjęs į interneto portalą, jis vis dėlto tikisi gauti ne tik sausą apžvalgą, trumpas žinutes, tekstinės apie tai, kas įvyko, ne tik laukia nuotraukų, bet kartu jis tikisi gauti ir video turinį. Ir tai yra priežastis, kodėl interneto portalai, jie turi ieškoti būdų, atsižvelgdami į ribotus, sakykime, sukurtą televizinio video turinio paskirstimo reiškia būdus, ieškoti būdų, kaip jį padaryti apsimokančiu, kaip jį stiprinti ir kaip jį toliau vystyti. Nuo laikraščių mes labai aiškiai iš to, aišku, tinkų diferencijuojame. Žiūrint, kokius privalumus tas televizinis turinys suteikia interneto portalui, tai pirmiausia, praturtina įvykį apžvalgą, kaip aš jau minėjau, tai duoda paskutinį aspektą, kur tu pamatai įvykį gyvai.
Jis padeda pritraukti, mes turim gerą platformą, kur mes galime video turinį pritraukti prie turinio, kurį žmogus natūraliai skaitė, reiškia, jeigu jis atėjo paskaityti šiaip apie sportą, nebūtina matyti visas varžybas ar kažką panašaus, bet jis tuo pat metu gali susidomėti kažkokiais įdomesniais čempionato įvarčiais, apžvalgom apie sportininkų karjerą ir taip toliau, reiškia, tas turinys, kuris jį pritraukė pirmoje eilėje paskaityti apie temą, yra gera platforma pasiūlyti ir atitinkamus pakankamai trumpus video reportažus panašia tema. Ir tai yra unikalaus turinio platforma, kurio tu nerasi kitur. Tiek dėl gamybos principų skirtumų, kad jis yra gaminamas būtent interneto portalai, tiek dėl sąsajos su būtent tomis temomis, prie kurių jis yra pritraukiamas, jis tampa tuo diferencijuojančiu priežastim, kodėl tu turi pasirinkti vieną arba kitą šaltinį ir ateiti ieškoti to turinio būtent tą. Jeigu jau pastatei čia analogija su vakarėliu, jeigu pasikvieti draugų ir nusprendė, kad vardant to pasikvietimo tau reikia padaryti ir pastatyti prabangę kabinę, kas yra televizijos platformą internete, tu ją pastatei, yra natūralus klausimas po to vakarėlio, arba kai jo nėra, kaip tu tą televizijos platformą gali dar išnaudoti. Tai tu dar šiuo metu pilnai neišvystytų greičių yra iš tikrųjų pakankamai daug, viena iš jų yra aišku plėsti ir ieškoti transliacijų gyvai svarbiausių įvykių, loginas ir mūsų knygutė yra traktuojamas kaip svarbus įvykis, todėl jis irgi yra transliuojamas gyvai šiuo metu. Tai gali būti tiek rimtos temos, politinės, kiek tai demonstracijos, tai gali būti ir pramoginiai dalykai, tai gali būti ir sporto įvykiai, žodžiu, visas spektras ir mes iš tikrųjų ieškosim būdų, žiūrėsim, kaip tai veikia, ką žmonės Lietuvoje renkasi ir ko jie tikisi. Ir atitinkamai įvykiai šitą temą. Daugiau temų praplėtimas, kaip jau minėjau, jeigu jie turi išsikristalizavęs ir pakankamai delfiai ar kažkonės pagrindinės temų grupės, reiškia, gali išnaudoti, kai nėra tų svarbių įvykių ir nereikia gilinti rimtų įvykių analizės, gali išnaudoti tą video platformą ir resursus, kurie yra sukurti tam prabangiam vakarėliui, kad gilinti ir plėsti tas būtent papildomas temas. Galima vystyti toje pačioje platformoje tradicinio televizijos turinio pagalbimo galimybę. Štai vietoj, aš manau, Lietuvos ryto televizija yra pakankamai gerai situacijoje, nes jau to turinį turim. Mes iš šitą pusę kol kas nelabai stipriai einam, nes mes to turinio neturim ir nelabai norim tapti antrailio, antraušio turinio platformą, kai galima. Tai kol nėra galimybių surinkti A lygio turinio į vieną vietą, kol galimybės neišnaudojam. Nišinio užsienietiško turinio paketavimas, vėlgi pritraukiant jį prie tų teminių grupų, kurios yra skaitomos, kurios yra lengvesnė daugiau pramoginio pobūdžio. Ir platforma video vartotojų sukurtiem video turinio dalinimuisi. Vėlgi, matyt, ne kartą per šią konferenciją nuskambėjo apie tai, kaip reikia sukurti galimybę vartotojams, kad jiems kurti kuo daugiau turinio jo dalinimuisi. Tai mūsų portale piliečių rubrika yra būtent tokia rubrika, kurie gali dalintis tiek savo straipsniais, tiek savo video. Ir mes irgi žiūrėsim, kaip jį tiek pozityvinti ir kartu intensyvinti to turinio sukūrimą. Čia tikslo nėra apeiti YouTube'ą, bet vėlgi pritraukti prie to pagrindinio turinio sukūrimo, to teminių grupų, kurios yra aktualios mūsų skaityti. Paskutiniai faktai skaičiukai. Vienas, mano mylimiausias duomenų šaltinis, balandžio mėno, kaip atrodė visos turinio platformos, yra daug parametrų, pagal kuriuos aš galime susilyginti, aš suvežiau visus tris pagrindinius į vieną vietą. Tai yra tiek, kiek žmonių apsilanko per mėnesį vienoje ir kitoje televizijos platformoje internete, tiek jie kartu apsilanko ir kiek puslapyje peržiūrė. Čia nėra įtraukta 5 kontinentų, nes aš manau, jie nėra matuojami, šiandien bent jau nėra daug vienoje sąraše. Visos kitos, kurios yra išskirtos ir kurios yra pamatuojamos, yra sudėtos. Man džiugu, kad mes esam priekyje, tai buvo vienintelis placementas visam šitam mano pranešime. Susisukau aš labai greitai, 33 minutės truputį, dar turim laiko klausimams diskusijai, jeigu yra kažkokių. Jeigu nėra, tai tikiuosi, kad kažką bent jau įdomaus išgirdote, taip.
Delfi TV žiūrovas, jis yra lygiai toks pats kaip ir visas Delfi skaitytojas, tai nėra kažkaip tai diferencijuota. Mūsų bendras skaitytojas yra šiek tiek vyresnis. Jeigu apibrėžti tai vieną demografinę kategoriją, tai yra moteris apie 35 metų amžiaus. Tai yra tas pats tipiškiausias. Delfi TV, jis vėlgi išsiskiria priklausomai nuo to, kurioje rubrikoje yra turinys padedamas, be abejo, sporto rubrikoje, tas žiūrovas yra kitoks, aktualių rubrikoje jis yra labai panašus. Ačiū labai. Gerai.